va. Susitvarko jau. Ir Sandra Dailidytė, 45 kg. Pirmasis bandymas. Dėmesio. Bravo. Sandra dar šne. Ir Lina Linkaitė, Pakruojis, 52,5 kg. U63 įskaita. Šaunuolė, Lina. Bravo. Šaunuolė, šypsosi Sandra. Didesnių problemų nebuvo. Sandra, lauksiu. Sėkmės, Lina. Antrasis Linos kėlimas šiandien. Ir 56 kg įveikta. Trečiasis kėlimas prasideda būtent su Jeva. Ir sėkmės Jevai. Susikaupiam. Palaikom Jevą. Kiek liko laiko? Laiko dar yra. Susikaupiam Jevą. Lieka pusę minutės. Liko 15 sekundžių ir publiką palaikom Jevą. Kilogramų, dėja, bet ne, Jeva Dzevaltauskai. Kaunas. Sandra, dirbam. Šiek tiek pritrūko. Susikaupiam, Sandra. Užsidegam, užsimotivuojam. Teisingai, publiką palaikom, Sandra. Ir važiuojam. Dar kartą. Ajajai. Na? Šiek tiek pritrūko. Atsikvėp, Gabrielė. Antrasis užėjimas. Bet ne, Gabrielės. U63. Įskaita 57,5 kg. Lina, sėkmės. Bravo. Bravo. Ar tai tik nebuvo asmeninis rekordas? Ir Lietuvos rekordas. Paplokim Linai Linkaitėj. 57. Gintariai, sėkmės. 80 kg. Šaunuolis, puikiai. Sekretoriatė užsisakom kitlynas. Pakruojis. 85 kg. Ir yra. Bravo. Didinam svorį. Sėkmės, Žydrūnai. Lieka vienas bandymas. Rekomendacija.
rotacijų, truputėlį pailsėti. Kiek liko laiko? Liko 30 sekundžių. Na ir antrasis užėjimas. Žydrūnas Jakubauskas Vilnius. 90 kg, dėje, bet šiandien ne. Erikas Dovydėnas, Vilnius, 97,5 kg. Ir be problemų, šaunuolis Erikai. Rastos. Sėkmės Gyčiui. Ir puikiai. 97,5 įveikta užsisako. Ir taip, 100 kg. Edgaras Bučinskas, Molėtai. Važiuojame, Edgarai. Yra. Opa! Dar vienas bandymas šitoj minutėj. Na ir Edgaras Bučinskas, dar kartelį. 100 kg. Dirbam, Edgarai. Yra. Kiek nedaug trūko. Edgaras Tasiukevičius, Vilnius, 110 kg. Puikiai. Bravo. Labai gražu. Didinau svorį iki 105 kg. Puikiai, gražu, šaunuolis rokai, publiką paplokim. Ruošiasi Ramūnas Liebus. Bravo, Aluizu susitvarko su šimtu. Dėmesio. Opa! Gražiai, puikiai, Ramūnas Liebus. Svoris lieka tas pats, Gintaras Kūnys. Nu lengviau bus atrinęs, pagal veidus. Ir dėmesio. Gintaras Kūnygėnas Molėtai. Užskaito teisėje šitą kėlimą. Daug trepsėjimo, bet ką padarysi? Mažinam svorį iki 87. Ruošiasi Audrius Dilginas. Šaunuolis. 87,5 kg įveikta. Dovydėnas. Truko labai nedaug. Pailsėkim. Antrasis bandymas, lieka 15 sekundžių. Opa. Na, Audriau, susikaupiam, dirbam. Yra. Opa. Ir yra.
Skaito teisėjas Audrius Dilginas. Edgaras Bučinskas, 100 kg. Opa, yra! Šaunuolis. Tausok jėgas, Edgarai. Ir važiuojam. Erikas Dovidienas, 102,5 kg. Užpyksta Amerika ant savęs. Susikaupia Amerikai. Keliam, keliam. Gytis Zabarauskas, Molėtai. 102,5 kg. Laikom, yra. Šaunuolis susitvarkė su 110. Ir Edgaras Stasiukevičius, Vilnius, 120 kg. Keliam. Yra. Ar yra laiko? Ir antrasis bandymas, 120 kg. Važiuojam. Vieniam. 120 kg. Puikiai. Rokas Černiauskas. Varėnos rajonas. Antrasis salto. Paplojam. Aloizas Slavinskas. 125 kg. Biržai. Šaunuolis Aloizai, didino svorį iš... Ir dirbam, Ramūnai. Stipriai! Panašiai, bet... Ir dirbam. Ramūnas Liebus, 130 kg, antrasis bandymas. Važiuojam. Va tai, šaunuolis. Liko 30 sekundžių, dar 15 galima pailsėti. Na ir dar kartelį. Gintaras Kunigėnas iš Molėtų, 130 kg. Yra! Šaunuolis, puikiai. Puikiai. Čia kelimų serija. Gintaras Blėdis, Radviliškis. Ruošiasi Audrius Dilginas.
Indrai, tokios vidinės motivacijos. Publika padeda. Indrai, tu gali. Ir važiuojam. Galutinis Gintaro Blėdžio rezultatas. Jūs Dilginas. Susikaupiam. Ir dar kartelį. Audrius Dilginas, 100 kg. Davai! Iš galvos. Lys! Lys! Labai nedaug trūko. Galutinis Audrius Dilgino rezultatas 95 kg. Na ir Erikas Davidienas, 105 kg. Dėmesio. Davai! Stipriai! Davai! Prieš tai Erikas buvo užsakę 102,5 kg, bet persigalvojo ir pasididino svorį iki 105. Ruošiasi Edgaras Bučinskas. Davai. Na ir Eriko Davidieno antrasis užėjimas. Stipriai, Erik, davai! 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 Deja, bet ne. Erikas Davidienas. Galutinis rezultatas 97,5. Dirbam. Va, tai va, teisėjas įskaito šitą kelimą. Gytis Zabarauskas Molėtai, 110 kg. Bandymas pagerinti Lietuvos rekordą U80 klasėje. Na, Gyti. Dar yra laiko, Gyti. Ir... Deja, bet Gyčio... Ruošiasi Rokas Černiauskas. Paskutinioji trečioji serija. Dėmesio. Kaip paprastai, 120 kg. Publika laukia sėkmingo kėlimo. 125 kg. Rokas Černiauskas. Ir dirbam. Na, Rokai. Šaunuolis. Rokas Černiauskas. Stebinantis publiką. Štai tai. Štai tai. Bravo, Rokai. Dirbam, Aloizai. Štai taip. Štai taip. 127,5 kg. Ir mes turime U105 įskaitų. Ruošiasi Gintaras Kunigienas. Buvo neblogai.
Veikia iki galo. Vidinės tokios motivacijos vyrukai reikia. Užsidegam. Lieka 30 sekundžių. Paskutinysis trečiasis kėlimas. Atidirbam savo darbą. Ramūnas Lievus, 136 kilogramai. Važiuojam! Ir... Bravo! Bravo, Ramūnas Lievus, šaunuolis. Ramūnų Lievumi. U90 įskaitoje. Ir Ramūnas Lievus, prieš tai matėm iškėlę 136. Gintarui reikia iškelti šitą svorį. 137,5. Dėmesio! Viskas buvo Nusiteikėm Gintarui. 15 sekundžių ir publikos palaikymas. Susikaupiam. 80 kg veteranų įskaita Arūnas Tutoraitis. Dėmesio. Puikiai. Šaunu. Didinam svorį iki 85. Pauliukevičius. Sėkmės, Miroslav. Labai lengvai, 85 kg. Man ir jau susikaupiam, sėkmės. Čia tas, kur tą apsivertimą palaikė. Andrius Pauliukevičius, Ignalina, 110 kg. Labai paprastai, Andrius susitvarko su svoriu. Svorį paliekam tą patį, Modestas Beinoravičius iš veteranų įskaitos. Ir dėmesio. Puikiai. Bravo. Mantas Irbickas, 120 kg pirmojų žygių. Ir Karolis ruošiasi rytojus varžyboms. Paprastai, 130 kg yra. Didinam svorį iki 135 kg. Nusiteikiam, Gilbertai. Ir dirbam. 135 kg. Yra. Bravo. Didinam svorį iki mokykla. Susikaupė matai. Ir matas virksnys, Birštonas. Puikiai, 140 kg. Užsisakom kitas. Ruošiasi Vidas Blekaitis. Lukai, važiuojam. Šaunuolis Lukai, 150 kg yra pirmas. 160 kg. Birštonas. Dirbam vidai. 160 yra. Savickas. Jau galima sakyti molėtai. Pradėt.
Dėmesio. 165 kg. Bravo. Čia su Miroslav Žilevič. Ir Arūnas iš veteranų įskaitos. 85 kg. Antrojoje serijoje. Keliam. Bravo. Jis labai gražiai padeda. Šaunuolis. Ruošiasi Andrius Pauliukevičius. 92,5 kg. Vilnius. Puikiai, Miroslav. Puikiai, Andriau. Paliekam svorį tą patį. Ir Modestas Vainoraičius, veteranų įskaita. 120 kg. Stabiliai. Modestas Vainoraičius. Na, Gilbertai, dirbam. Vai. Šaunuolis, 142,5 yra. Matysim, kaip čia seksis trečioji serija. Dabar kol kas Mantas Verksnys iš Birštono. Jaunimo įskaita 150 kg. Antrieji kėlimai. Lukas Mataitis. Labai gražiai. Mantas, atsiprašau, Mantas. Kilogramų antrosiuose kelimuose. Kur Ignas? Vidui, kaip, vidui reikia palaikymo. Nu, Natūlė, stipriai! Taip va. Ir 170 kilogramų. Stipriausias planetos žmogus. Pradėt. Ir važiuojam. 175 kg. Žydrūnas Savickas. Oi, oi, oi. Nu jau ir mergaitės eina į pagalbą, matau. Susikaupiam, Žydrūnai. Varyk, Žydrūnai. Palaikom Žydrūną Savicką. Štai tai, štai tai. Gerasis bandymas sėkmingas. Na, Miroslavai, pasistengiam. Ir bravo, šaunuolis. Leidimas duotas ir Andrius Pauliukevičius signalina 127,5 kg trečiosiuose kėlimuose. Ir pailsim, Andriau, pailsim.
Na ir paskutinis bandymas. Andrius Pauliukevičius. Keliam, Andriu. Ir nepatogiai paimtas rastas Andriu Pauliukevičius. Mantas Virbickas iš Šiaulių karo policijos. Ir jo trečiasis bandymas, 140 kg. Opa! Opa, opa, opa! Na, Mantai. Šaunuolis. Bravo. Gražiai. 150 kg, trečioji kėlimų serija. Gilbertas Tamulevičius, Visaginas. Na, Gilbertai, parodyk šnekoriam. Ir dėmesio, 105. Bravo. O taip va. Svirksnys, Birštonas. 162,5 kg. Važiuoja, Matai. Šaunuolis, šaunuolis Matas Svirksnys. Jis eina ant nugalėtojo vardo U125 įskaitoje. 170 kg. Lukas Macaitis, Radviliškis. Keliam, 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 Lukai, keliam. Bravo! Lukas Macaitis. Šaunuolė. Ir dabar 180 kg. Vidas Blekaitis, Birštonas. Veteranų įskaita. Sėkmės vidui. Paploja visi, paploja. Paskutinysis rasto kėlimas, po kurio mes jau stebėsime galiūnų varžybas. Ir kol kas 180 kg. Žydrūnas Savickas. Stipriausias planetos žmogus. Opa! Aina! Bravo! 180 kg. Viena mergaitė, tai yra Lina Linkaitė, kuri iškėlė didžiausią beje svorį tarp merginų. 57,5 kg. Lina Linkaitė, Pakruojis. Ir tai yra naujas Lietuvos rekordas. Pabūk, Arlina. Sveikinam Linutę. Papuzuojam. Antroji vieta. Lina. Tie patys 47,5 kg. Tiesiog asmeninis svoris yra mažesnis. Ir antroji vieta. Gabrielė Butautaitė. Ir pirmoji vieta Open 63 klasėje Sandra Dailidytė. 50 iškeltų kilogramų. Publika paplogi mergaitėm. Ačiū labai, keliamės į iškelti 97,5 kg. Erikas Davidienas, Vilnius. Ir pirmoji vieta, U80 įskaitoje, Gytis Zabarauskas, Molėtai. Gytis kelia šiandien 102,5 kg. Sveikinimai Gyčiui.
Puikus pasiektas rezultatas, 102 su puse kilogramo. Ir aišku, bendra nuotrauka. Puikus iškeltas svoris, 130 kilogramų. Na ir pirmoji vieta, bei geriausias be abejo rezultatas su 90 įskaitoje, tai yra Ramūnas Liebus, Plungė. 136 iškelti kilogramai. Antroji vieta iškelti 125 kilogramai. Rokas Černiauskas, Varėnos rajonas. Na, Roka, ir bus dar vienas salto. Va taip va. Šaunuolis, Rokai. Ir pirmoji vieta 127,5 kilogramo. Aloizas Lavinskas, Biržai. Dar vienas puikus rezultatas. Tai dabar jau pozuokit vyrukai, nuotraukai. Gražios varžybos. Lietuvos rasto kėlimo čempionas už 125 įskaitoje. Sveikinimai jums, vyrukai. Ir taip, pirmoji vieta, Matas Versnys, Steikas, veteranų, pirmą kartą čempionu Lietuvoje tampa Vidas Blekaitis, Birštonas, 170 kilogramų. Antrajame kelime Vidas Blekaitis iškelia šį svorį ir 170 kilogramų. Yra tikrai puikus pasirodymas. Sveikinimai veteranų kategorijai dar kartelį. Iškeltų kilogramų. Ir Žydrūnas Savickas tampa dar vienu čempionu. Kiek kartų jis tapo čempionu savo karjeroje, sunku turbūt ir besuskaičiuoti, bet tai yra dar vienas. Sveikinimai plius 125 įskaitai. Ir mes dabar jau gerbėmiai pradedam ruošti.